liaudiško pamaldumo giesmė Sveika Marija, Motina Dievo yra labai populiari visoje Lietuvoje. Ši giesmė giedama gegužės mėnesį, kai visa gamta pražysta. Tai Lenkų giesmė harmonizuota Juozo Naujalio, o žodžiai yra Antano Baranausko vertimas. Ansamblis Gegutala kviečia visus tęsti senasias tradicijas ir visą gegužės mėnesį giedoti šitą giesmę drauge su mumis. Sveika Marija, Motina Dievo, dangaus mums duota, naujoje Jėva, atmint mus teikis, savo širdyje, melsk už mus Dievo. Sure.
Ačiū.